Iš tikrųjų, aš neįsivaizduoju, kas čia galbūt. Na ką, paskutinį ir sugadinau. Nes jeigu nepavyks, liksiu nevalgęs. Nu ką, sveiki atvykę, brangus mano žiūrovėlė, į Tedžiuko virtuvėlę. Šiandien gaminsimės tinginių čiburėkėlius. Ko mums reikia tinginių čiburėkam? Reikia tinginio. Nes nekai bus tinginių čiburėkai, bet tinginio, ne? Tik tas tinginiai tokius čiburėkus gamin. Tai mums reikės tortilų. Šiaip reikia ir kiaušinį rašo, bet aš neturiu teptuką užtept kraštam. Tai pas mane sojis ir be kiaušinio. Imam svagūną. Svagūną reikės, man patarė žmona, kad geriau pasikepint, kad sumaišyt su faršu. Tai mes taip ir padarysim. Aišku, su viena ranka yra labai sunku. Ir aš svagūnų jau po truputį bijau, nes labai puikiai matėm šitam video, kai viriau burokėlių sriubą, kad mes su svagūnų ir peiliu biškį apsipykom. Netyčia. Nu taip, netyčia. Tai imsim svagūniuką, pirmą pasipjausim svagūniuką, apsikepinsim ir tada susitiksim, ne? Bandau dabar laikyti video kuo trumpesnius, kaip įmanoma. Nu, kadangi į pirmą pasikepinsim, aš mačiau būdą, kaip pjausto svagūną kažkaip taip, ne iki pat galo ir paskui susmulkina. Bet kadangi pasikepinsiu pirmą, tai labai smulkiai nepjaustysiu. Nėra tikslo, bet bus jau apkepęs ir nesijaus. Nesijausiu taip labai, kai jau bus minkštesnis. Nu, svagūnas jau kaip ir ready. Tuo įkaisim keptuvę. Tiesa, dar parodysiu, kad aš faršą naudosiu paukštienos. Tiksliau, vištienos ten, man atrodo, rašo, kad neapgauti jūsų. Tai va, reikės faršo ir pamėginsiu dėti sūrio. Žiūrėsim, kas gausias. Tikiuosi, kad gerai gausias. Tiesa, ne vištienos faršas, o kalakutienos. Kalakutą. Blub, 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 blub. Tai va, viskas, einu pasikepinti šituos savo reikaliukus. Žniplikės pasiimsim. Nu, virtuvė pas mus taip paruošta. Va, kad neapsitaškyta. Kaip sakant, viskas kaip priklauso. Eičiau į priekabą, bet stovi čia maurinos, tai ir tam su priekabui. Ir vienu žodžiu. Tai va. Apsėsim šį kartą be kiaušinio, kaip ir minėjau. Tai va, pirmą pasikvepinam. Pasikvepinam svagūnus. Ne, pasikepinam svagūnus. Ir ką, mums reikės pipiriukų, bet aš turiu itališkus pipirus, kurie yra žiauriai aštrus iš tikrųjų. Ir aš jau kiek laiko juos naudoju. Aš jų neužtaikau. Ir pastovi, pas mane gaunas viskas labai aštriai. Ir cepelinus valgiau, aštriai buvo, ir vienu žodžiu. Nu, yra kaip yra. Tai va, pipiriuką, druskelį, ir bus vis o. Tik man reikės kažkur sugalvoti, kur laikyti aliejų. Nes aš pirkau čiburėkų kepimam rapsų aliejų, nes nuo alyvo galėjus tikrai nenaudosiu, nes šioje išeis nemažai. Reikia sugaudyti, nes nebelabai kur turiu įkištą šį žalti. Na, biški va. Rapsų aliejuko. Ir tuo pačiu, kadangi darom tinginių čiburėkus, aš taupydamas savo
brangų laiką ir tiksliau tingėdamas, nu, kadangi tinginčiai blėtai, ne, tai susimaišysiu faršą tame pačiame indelyje, kuriame jį ir pirkau. Svarbiausia neperkepinti svogūnų, biškį va pakepti. Cak, cak, cak. Ir čia jau bus viskas gerai. Ir juos bersiu ant faršo. Keptuvą paskui reikės išsivalyti nuo svogūnų. Kad nepradėjo degti. Nu ir viskas, ir išsimaišysim dabar. Na ką, gavom tokią va masę ir dabar pradėsim lipdyti jau mūsų čia buriukus. Tai, dedam tortiją. Čia yra paprasčiausias vaicin, net nežinau kaip pavadinti. Kaip net neįsivaizdu, vaicin kviečiai, kvietinas. Nu, ir rašo, kad reikia suvilgyti kraštą vandeniu. Tai man teks daryti rankikėm, nes aš neturiu teptukėlę, nei kraniuką. Nei teptukėlę, nei kraniuką, nu tai darysim rankikėm. Taip va kažkaip. Nežinau, pirmą kartą darau, kas gausis, neįsivaizduoju, ar iš viskas nors gausis, ar čia viskas man pasileis ir bus didžiulis fiasko kaip su litavimu. Nu ką, čiumpam tada šaukštenzijų, rašo, kad mėsos daug dėti nereikia, imam šaukštą, paskleidžiam mėsiuką, ne? Taip va, hop. Cap, cap, cap. Ta, storai nereikia, tai ką čia dabar pritepiai? Nežinau, kas čia gausis. Čia, man atrodo, gausis tas, kad nieko nesigaus. Žirklių tai neturiu. Mėginsim su peiliu ir nenusipjauti pirštų vėl, ne? Kažkaip. Cak. Nu va. Dedam sūrio. Ai, aš sūrio negaliu, man sūris patinka. Tai sūrio negailiu. Gal geriau susilipins, ane? Nu, ir kaip instrukcijai rašo, kur mano šakutė. Blemu, vėl 2,5 kvadrato ir nieką neberandu. Taigi buvau pasidėjęs šakutę. Radom. Ką mėginam? Verčiam. Čia bus nieko gero, man atrodo. Nu, davai, įminkom dabar taip. Cak. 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 Čia nežinau, gal vyriškai per daug spaudžiu, bet... Lengžina. Nu, per daug. Jėgos naudoju. Nu, bet, kaip sakant, geriau užtikrintai, ne, paskui pasileisiu, ne? Tai va, turim tokį čia burieką. Ir, nu, aš visų nerodysiu, kaip darau. Tai parodysiu pačio galo, ne? Nes jums čia žiūrėt irgi nei 5, nei 9. Tai ką atkreipiau dėmesį, aš prieš tai paėmiau lapą ir sudėjau čia viską. Tai geriau reikėtų turbūt dėti šitą vidinę pusę. Nežinau, ar yra skirtumas ar ne, pasižiūrėsim, kaip gausis, nes bus toksai vienintelis, kur vidinė pusė yra su šitais tokiais burbuliukais tašluos. Gerai, varau toliau dėl.
tikrųjų aš nesivaizduoju, kas čia gausis. Labai tikiuosi, kad pavyks. Nes jeigu nepavyks, liksiu nevalgęs. Šiandien. Nes jau kiek laiko sugaišiu, jau tikrai nesidarysiu daugiau valgyti, nes... Ką? Nu kaip liksiu nevalgęs? Teks valgyti su muštinius, nu. Na ką, paskutinį ir sugadinau. Bet kept vis tiek kepsim ir žiūrėsim, kas gausis, nes labai daug faršo liko. Iš to didelio noro gavos taip, kad plyšo. O, prašom, pasižiūrėkit. Ir čia plyšo. Ir ką pamiršau prieš tai paminėti, kad abi puselės geriau užvaryti. Nu, mažo kas. Nežinau, ar reik, bet aš padarysiu. Nu va, šitsai bus belia kokia blogumo, bet nesmė. Nu, dabar brangiai mano. Ką mes darom? Mes pasiruošėm žnyplės. Aš uždarysiu, ta bus geresnė švieselė. Turim štai tiek čiaburaškų. Vėl jie susidėsiu ant lentelės, nes man šitos lėkštės reikės. Tam, kad turėt kur sudėti iškeptus čiaburėkus. Ane? Tai va. Ha. Pats pirmasis, tai toks nabaks. Praktiškai faršo nieko viduje nėra. Lieko, mokomės. Tai va, dabar pilsim alejuko. Supilsim alejuką į keptelnę. Į keptelnę. Ir... Kai nėra 10 rankų, kaip yra sunku. Įžiebėm liepsną. Lauksim dabar, kol užkais aliejus ir dėsim po truputį čiaburėkus. O aš dar biškį apsidangstysiu. Nu ką, užsikaitinom aliejų ir dedam vieną, dedam antrą ir prisukam biškį ūknį. Vieną apsivertėm. Man čia biškį skyla. Bet nieko. Su mentelės pagalba atversimės jį. Op. Nu ką, laikau vieną pusę 3 minutės. Ir dedam ant lėkštutės su popieriuku. Ir sekantis jau dabar vėl. Hop. Ir 3 minutėlės nusistatau. Imam savo neklaužytą peilį. Ir pamėginam prapjauti su vieną ranką, nes aišku reikia filmuoti būtinai. Ir pažiūrim, kas gavos. O gavos štai kas. Vaikyti. Na ką. Man skanaus. Jums gero gaminimuose. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Ir tikiuosi, čia čiaburėkai patiks. Iki sekančių kartų. Iki.